ponios ir ponai. Šiandien toks nuostabus oras už lango, nors ir saulės nėra, bet taipogi nėra ir vėjo, nors už lango ir +1, bet iš tikrųjų ganėtinai šilta. Nelyja ir tas jau yra gerai. Tai jeigu po teisybei, tai truputį jau nusibodo po laukus klampinėt. Nieko gero, per kelis paskutinius kartus nepakėliau, tai nutariau truputį pakeisti aplinką ir nuvažiuot pasivaikščiot po mišką, po ten esančias aikštelės ir paieškoti ten kažkadaise buvusių statinių. Gal kažkas įdomaus ten yra likę. Tokių vietų, kur kolegos neapsilankė, jau yra ganėtinai mažai, bet kaip patys žinot, 10 kart praeini, 11 atvažiuoja ir vėl kažką randi, tai visko išmušt neįmanoma. Kažkas vis tiek lieka, kažkur surytę neprabraukėm ir objektas radinys liko ten. Tai pasivaikščiosim šiandien po mišką ir pažiūrėsim, ar tikrai dar ten kažkas liko. Tai kol kas tiek, ponios ir ponai, ir susimatysim jau greitai miške. Iki. Ponios ir ponai, pagaliau atvykome į tą miško aikštelę, kur stovėjo sodyba. Didelė čia sodyba buvo ir labai sena. O dabar liko tik dykynė. Nemanau, kad aš čia pirmas apsilankęs, bet gal kažką ir pavyks pakelt. Bet niekada negali žinot, gal nieks ir nebuvę čia. Nes čia nuo kelio pagrindinio ganėtinai toli. Tai tikėkimės, kad kažkas įdomaus papuls, o jeigu papuls, tai ir su jumis pasidalinsiu. Kol kas tiek, o toliau žiūrim, kas bus. Čia turim signalą. Įdomus toks. Šokinėja nuo 7.5. Šiam 3, 7.5, 8. Kažkoks čia. Nelabai aišku, bet pabandyt galima. Ir pagerėjo 88 rado. Patys girdi turbūt. Jau matau, kas čia. O čia va tokia saktelė nuo kažko buvo. Nuo arklio pakinktų galimai. Graži varinė. Įmam. O čia buvo signalas 71, 74 ir va. O čia va, matot? Ai, ne, galvojau moneta, bet ne moneta. Čia nuo medžioklinio šovinio. 12 kalibras. Dar užrašai matosi gerai. Va toks va. Buvęs šovinys medžioklinio šautuvo. O čia buvo signalas 72 ir va amerikoniška va tokia saga, tarpukario labdara Lietuvai. Graži saga, gražiai buvo padaryta. Įmu. Čia signalą turim 37, 39. Panašiai toks. Ką čia? Šiaip ne taip. Čia kažkur turėtų būtis tas mūsų signalas. O čia, jo, čia arklėno bičiuliai. O čia dar likęs ir odos gabaliukas. Nedažnai pasitaiko su nuo diržo likučiais dar. Tokia va arklėna iš miško dirvožemio sinešus. Įmam. Čia signalas 59 šiam 2, bet toks
Jeigu jums girdisi gerai, tai džeržgintis toks. Pusiau į juodą. Čia duobė jisai kažkur. Tai dar neiškasiau. Dabar iškasiau. Čia kažkas. Va, matau kažką. Čia. O kas čia? Neįsivaizduoju. Ai, čia nuo samovaro nulūžęs tik tai, o tas kranelio viršus geras. Gražiai buvo daroma. Įmam. Čia signalas PM5, PM7. Panašiai toks. Žiūrim, kas šį kartą čia pas mus. PM5, PM7. Kur čia turėtų būti? O čia jaučiu. Ir čia. Ai, galvoju moneta. Bet ne, čia saga. O. Čia saga, bet ne visai paprasta. Truputį aš ją. Dar. Matau, kokia čia saga. Truputį pavalysiu aš jums. Kad jūs matytumėt irgi. Aš į ekraną įdėsiu. Matysis. O čia yra carinė saga. Iš caro kareivio munduro. Tokia, pažiūrėkime, auselės į karnę. Ne, auselės nėra nulūžus. Nulūžo va taip ir caro kareivį sagą pametė. O mes po daug metų ją suradom ir į dienos šviesą pakėlėm. Įmam. Ponios ir ponai, atėjo metas ir pasistiprinti jau. Kiek mes čia turim tų valandų? Po 1:17. Kavos užsivirkim ir tada pasigaminsim kažką užkast. Oras nuostabu šiandien. Tylu, ramu. Fantastika. Nu ką, kavos. Be kavos. Ponai ir ponios nieko. Geras daiktas, tos viryklės greit užverda. Nereikia kankintis. Minutė gal pusantros viskas ir verda. Jau pradeda virt, kiek čia. Minutės dar nebuvo turbūt. Tuoj. Na va ir viskas. Mūsų vandenėlis verda. O, kas šitą dangtelis neatiduoda. Op. Sudarė. Oi, gardu bus. Oi, gamtoj. O tokia va kava. Išvirta gamtoj. Nu, kol kava pritrauks, reikia kažką pasikept turbūt. O pas mus šiandien medžiotojų dešrelės ir baltas pupelis pomidorų padaže. Turėtų būti gardu. Truputį primažinsiu, taip greit jos nekeptų. Gaila, kad kamera neperduoda kvapo. Oi, kaip kvepia skaniai. Ypač kai nori valgyti. Na ką, dešrelės apkepė.
galim įdėti ir pupelių. Daug nereikia. Pusę. Na štai ir viskas, ponios ir ponai. Mūsų patikalas paruoštas valgymui. Jeigu kas šiuo momentu valgot, visiems skanaus. Aš taip valgau, taip skanu, bet kažko trūksta man. Ogi prisiminiau. Taigi, raugintus kopūstus pamiršau. Čia turim signalą 46-47. Panašiai toks. Opapa. Negaliu pakabinti. Opapa. Čia kažkur aš jį jaučiu signalą tą mūsų. Lyg tai buvo čia. Turbūt aš jo neiškasiu dar. Nes čia jaučiu. Ai, va, čia šitam gabale. Kažkur, o čia. O čia, ja. O čia yra medalikėlis. Čia yra medalikėlis. Ponios ir ponai, varinis. Ir šitas yra carinis. Gražiai išsilaikęs, tikrai tą patiną tokią miško juodą užsidėjus, bet šiaip labai gražus. Čia šventieji 2 ir čia. Įmam. Signalas buvo 45, 48 ir va 10 centų smetoniškų. Jau apsitrinęs gerokai šitą. Įmam. Čia turim signalą 7589. Panašiai toks pas mus tas signalas. Čia kažkur gabėš. Atrodo, tas mūsų objektas. Čia kažkur jaučiuosi. Dar neiškasiu. Oi. O. Kažkas. Aha. O čia tai vyručiai. Dar neįsivaizduoju, kas čia yra, bet čia greičiausiai yra sidabrinis daiktas. Ir čia greičiausiai jau žinau, kas čia yra. Tai yra greičiausiai dangtelis nuo laikrodžio. Jo, o čia va dar, matot, užsegimas buvęs. Truputį pažiūrėsiu, gal yra juvelyro įspaudas. Tai būtų wow. Ne, nematau niekur įspaudų. Nebent galėjo būti kitoje laikrodžio pusėje, bet gražiai išraižytas. Va toks va dangtelis, sidabrinis nuo laikrodžio seno. Reikia čia dar pasisukinėti, gal ir kita pusė kažkur mėtosi. Einam, ieškom, randam. Signalas 25 ir apvalus. Pagal 25 tai greičiausiai čia bus sovietinė moneta. Ja, taip ir yra. 20 kapeikų.
Tokia va sovietinė moneta. Įmam. Čia turim signalą 16 kaip įkaltas. Čia kas jo tikrai nereikės. Ir čia greičiausiai gali būti sovietinė moneta, nes jas taip žemai. O čia yra kažkas. Ne moneta. O čia, ponios ir ponai, mes turime tokį va žiedelį. Labai jau mažas. Čia dar kažkoks kaip papuošimas priekį padarytas, bet čia vaikiškas va toks va žiedelis. Nepatingėkit ir tuos žemus signalus kas, nes būna plonos sidabrinės monetos taip muša, medalikėliai ploni ir va tokie va žiedeliai irgi. Čia vario mažai ir jis tokį žemą signalą duoda. Bet kartais va iškrenta gražus daiktai. Įmam. Signalas buvo 56-60 ir va. Dar viena sovietinė moneta. Ir šį kartą mes turim 5 kapeikas. Ir čia aš metus jau galėsiu matyti. Jo, 1955 metai. Šitą dar labai nepajodavo, bet tokia miškų dirvožėme patiną užsidėjus. Čia signalas 8991. Panašiai toks. Pažiūrim, kas čia bus. Ir vėl aliuminio krūva. Opa, matau. Matau. Va. Jo, čia vyručiai yra apvalus. Juoda. Matau, kad Nikolajaus antrojo. Ir dar čia yra 1 kapeika. Jo, 1 kapeika Nikolajus antrasis, bet jau apaugus ir apsinešęs, tai ką žinau. Ai ne, atsiprašau, 2 kapeikos. Jo, čia 2 palei dydį. Įmam, einam, ieškom, randam. Ponios ir ponai, tai tiek to šiandieninio kopo. Kaip matėt, radom keletą monetų, dar ir visokių ten dalykėlių įdomių. Kas nustebino, tai tas dangtelis sidabrinis, tai labai gražus nuo laikrodžio. Pasisukinėjau aš ten dar aplinkui, bet ne, nieko daugiau neradau. Galbūt jau kažkas kitas surado kažkada aną pusę laikrodžio. Kaip bebūtų, tai užskaitau šitą kopą. Gyvybės dar yra šitoj vietoj. Duobelių matėsi, kad pakasinėta čia, bet, kaip ir minėjau, visko pakelt neįmanoma. Plotas čia didelis. Įdomi vieta. Galbūt dar kažkada čia ir sugrįšiu. Tai kol kas tiek. Kas kasa tam nei kamštelio porytė, o kitiems visiems likit sveiki ir susimatysim jau greitai kažkur lauke arba kokiam nors upelį. Einam, ieškom, randam.